Vasara, kai lauko oro temperatūra yra 27 ir oras yra drėgnas, tai yra tikrai labai diskomfortiškas buvimas kambaryje. Kai oras sausesnis, ta pati temperatūra yra daug komfortiškesnė. Zender ComfoClime įrenginys dar ne visų atrastas, bet tikrai labai pasiteisinęs sprendimas. Šis sprendimas veikia oras šilumos siurblio principu. Vėdina namus, taip pat ir šaldo per tuos pačius oro difuzorius. Taip mes išvengiame vidinių kondicionierių, išvengiame šilumos siurblio lauko bloko ir neturime papildomo vizualinio triukšmo namuose. Projektuojant namų vėsinimo sistemą su išoriniais kondicionieriais, dažnai reikia galios 7, 8, 10 kW, norint atvėsinti 4 kambarių namą. Tačiau, jeigu norime vėsinti namus su ComfoClime komforto sistema, užtenka 3-4 kW šaldymo galios. Reikia nepamiršti, kad ComfoClime vėdinimo sprendimas ne tik vėsina patalpas, bet ir sausina patalpų orą, o tai labai svarbu mūsų klimato vasaroms. Statotės naujus namus, dar tik projektavimo stadija, pats laikas užsukti pas mus į ofisą, viskas vėdinimui, aptarsime jūsų teisingiausią projektavimo sprendimą vėdinimui, vėsinimui, turėsite gražius ir komfortiškus namus.